Apie žirgų šokinėjančius per kliūtis žinome visi, tačiau ar esate girdėję, kad karvės taip pat šokinėja per kliūtis? Hannah Simpson iš Naujosios Zelandijos pasikinkė karvę ir jodinėja tarsi su žirgu. Aš visą laiką mėgau nuotykius ir keliones ir norėjau žirgo, tačiau jo negavau. Taigi iš tiesų, tai buvo mano jaunesniojo brolio pasiūlymas – jodinėti karvę. Aš tiesiog paėmiau ir užšokau ant karvės. Ir taip mes pradėjome joti. Hannah Simpson su karve, kurios vardas Alyva, jodinėja jau 5 metus. Alyva, kaip sako mergina, turi stiprų charakterį ir jai dažnai pabosta būti fermoje, tad jos jodinėja po fermos apylinkės.